Štai kokie kadrai plinta socialiniuose tinkluose. Lokys bando perlipti šviežiai pastatytą spygliuotą tvorą pasienyje. Atkakliai ropščiasi į viršų, tačiau perlipti niekaip nepavyksta. Matyti, kaip žvėriui trukdo tvoros viršuje esanti dygliuota viela. Pagal vaizdo įrašą galima spėti, kad kitoje pusėje Baltarusija. Lokiai gyvena pastarojo šalyje, taip pat Estijoje, gan dažnai sutinkami ir Latvijoje, o Lietuvoje labai retai. Meškos tik migruoja per Lietuvą, per mūsų šalį keliauja tai į šiaurę, tai atgal į Baltarusiją. Persiropšti nepavykus, meška trumpam atsitraukia ir bando veržtis kitapus dar kartą, rausiasi po tvorą. Galiausiai įtūžęs gyvūnas tvorą mėgina išversti. Žvėris smūgiuoja gan smarkiai, tačiau tvoros veikti jam nepavyksta. Lokiui tikriausiai teko ieškotis aplinkelio. Šie gyvūnai nesunkiai suranda, pro kur pralysti. Tai gali būti ir upė. Lokiai puikiai plaukia, o tvorų upėse nėra. Lietuvos pasieniečiai patvirtino, kad tai Lietuvoje Švenčionių rajone nufilmuoti kadrai. Per tvorą meška į Baltarusiją brautis bandė rugpjūčio 18 dieną. Veikiausiai jį rado kelią ir jau vaikšto anapus. Anot Lietuvos pasieniečių vasarą jiems buvo žinoma apie 2 meškas Lietuvoje. Viena klaidžioja Švenčionių rajone, kita palei sieną klaidžioja Šalčininkų rajone vadinamoje Dieveniškių kilpoje.